Tai ką, brolyčiai, sakot žodžių kirtis? Nenoriu girtis, bet iki žodžių ir iki kirčių, kaip iki muzikos arba menulio jums dar irtis. Na ką, broliukai, galvoja dviese čia savo pavarysit, piaro naujų būdų savo padarysit, nusprendė dviese parepuoti, gal reiktų gabalą su Iron Vytu produsuoti. Man įdomu, ką pasakytų Lilas arba Svaras, manau, kad duotų garo, kad net užtų salės. O kaip ten Zvonkau tavo lovos reikaliukai? Slapta su Katažina po kaldra krapštai jos putė. Ne, nereikia tik tai verkti arba keiktis. Tikiu, atleis tauta tau net jeigu neturėsi balso. O buvo mat kažkada kiti laikai, klausiau Bavarijos ir net mokėdavau atmintinai. Bet kasgi atsitiko Deividukai? Taip nieko gero nesukūrė, kaip paliko jūs Viliukas. Nežvengti ant stano vienas atsisėdęs. Ir tavo dainos apie svajonės jau seniai nusėdė. Barzda užaugo. Taip pat jau tikras vyras, bet per mergas taip kaip vat Zvonkus eiti nesiryžęs. Tai ką, broliukai, vienas tai kaip brolis Jonas, o kitas tai iš pasakų apie princesę, tik tais dar net jojas, nusprendė jie čia žodžiais dviese pasižaisti, ot muzikantai kieti šioj pašvaisti. Na ką galvojat, tarp savęs tik pasižaisit, į laikraščių antraštės visą tai nukreipsit, ne, bus čia truputį įdomiau, čia būsiu aš ir dar tikiu hebros daugiau. O va tada visa istorija kitaip dėliosis. Ir stano su putliais žandukais mažiau putosis. O Zvonkus tas išdykęs Kazanova. Nors vietojo aš būčiau nemažiau mergų prajojęs. Na, stano, kągi galima mums apie tave pasakyti? Nenoriu nieko blogo, noriu tik tai gero pavaryti. Jau laukiu iš tavęs senai geros dainos. Taip, kad man stogą neštų nuo visos galvos. Šaunuoli, hebra, man patinka jūsų stilius. Kitaip čia veltis būčiau neišdrysęs. Tad spaudžiu ranką, laukiu atsako šaunaus. Tikiu, išgersim kada nors kartu alaus. Ir jei kokia eilutė nesusirimavo? Tikiu, nepadariau, aš čia pravalo. Ne Mozartas aš ir ne Backstreet Boys. Tiesiog šiam kirčiui norėjau pridėti naujos natos. Intrigos, mistikos ir stiliaus, tad laukiu jūsų atsako plieninio. Na ką, pradžia jau padaryta. Važiuokime toliau ir labas rytas.